Labas vakaras, Sini televizijos eteryje, šis laikas skirtas žinioms. Pradžioje trumpai apie tai, kas aktualiausia ir įdomiausia šiandien. Žalgirio treneriui Šarūnui Jasikevičiui suteiktas Kauno garbės piliečio vardas, o Airijos prezidentui Vytauto didžiojo universiteto garbės daktaro regalijos. Kas padės Skverneliui prastumti Seime stringančias pensijų ir mokesčių reformas? Bus ar ne papildomai apmokestinti seni automobiliai? Po puikaus Eurolygos ir Lietuvos krepšinio lygos sezono Kauno Žalgiris pakilime, o jo treneris Šarūnas Jasikevičius naujame amplua. Kostiumuoti krepšininkai pagerbti miesto rotušėje, o jų treneriui suteiktas Kauno garbės piliečio vardas. Artimiausiu metu Šaras apsispręs, ar liks treniruoti Žalgirį. Taikliausia ceremonija rotušėje beje buvo ne sportininkas, o komandos direktorius Paulius Motiejūnas, kuris įvardėjo, jog smagu matyti Šarą ne savo rogėse. Miesto garbės piliečio vardas yra teikiamas už ypatingus nuopelnus. Tokį vertinimą yra gavęs ir Arvydas Sabonis. Naujasis Kauno garbės pilietis Šarūnas Jasikevičius kukliai vertina savo nuopelnus. Yra Jasikevičiaus išpūstas reikalas. Kažkiek, manau, komanda yra tikrai nuostabi, jie vis tiek žaidėjai sprendžia viską. Taip, trenerio ta visa profesija jinai yra svarbi, taip, treneris už daug ką atsako, čia kalbos nėra, kad aš esu prisidėjęs, tačiau vis dėlto aikšteliai sprendžia viską žaidėjai, jie deda kažkokias tai fantastinės valandas, sakysim, jie tikrai dirba. Rytais, vakarais reikia, kaip sakant, yra treniruotė, oficialiai nėra jos, šita komanda buvo ir to stipri, kad visi eidavo į treniruotės ir papildomai, ir neraginami. Visgi dabar labiausiai visiems rūpi, ar po sėkmingo sezono komandai liks toliau vadovauti Jasikevičius. Patinties planai, gal atskleisit ką nors? Ne, neturiu nieko ką pasakyti. Na dabar daug laiko nebuvo skaičiuoti ir švęsti reikėjo, dabar jau galim skaičiuoti. Komanda tikisi, kad Šaras pasiliks ir toliau treniruoti Žalgirį, tačiau supranta, jo konkurencija dėl jo yra labai įtempta. Visi, manau, tikimės, kad liks jisai ir priims sprendimą, o čia kažką svarstyti, kas galėtų, kas negalėtų pakeisti, tai nemanau, kad čia dabar pas metas. Tai, sakau, tikėsimės ir lauksim, kad rudenį treneris bus Šarūnas. Neįkalbėt, tai yra sąlygos, yra kitų sąlygos ir žmogus sprendžia čia kažkokių, tai negali būti spaudimų, nes spaudimų tiesiog mes turim galimybės ir kiekvienas priimam sprendimus. Ne kartą girdėjot, kad mes tikrai gerai sutariam, mes tą jaučiam ir vėl ir tikim. Kai kurie Žalgirio žaidėjai lik žaisti komandoje naująjį sezoną, kitiems kontraktai baigėsi. Tiksli komandos sudėtis paaiškės prie sezoną. Kovo mėnesį galvojau, kad keisis 10%, dabar galvoju, kad gali būti, kad ir 50%. Tai čia kaip visą laiką, kai žaidėjai geri, kai sezonas geras, tikrai nematau nei vieno, kuris eitų į prastesnę situaciją, kokia buvo šiemet. Realiai buvo panaši situacija ir pernai, kad tikrai po gerų pasirodymų visi kyla aukštyn, tai dėl to mes labai džiaugiamės ir vėl, kaip kalbam, tai mūsų vertė rinko dėl to yra geresnė. Naująjį sezoną Žalgiris pradės be skolų. Pagaliau atsikratyta ilgus metus liegusios daugiau nei 13 milijonų eurų skolos. Planuojama, kad komanda naują sezoną pradės turėdama ne mažesnį nei šįmet, tai yra 8,5 milijonų eurų biudžetą. Komanda jau turi pagrindinį, bet dar ieško generalinio rėmėjo. Lietuvoje viešintis Airijos prezidentas tapo Vytauto didžiojo universiteto garbės daktaru ir Lietuvoje pasirašė net kelias dvišalio bendradarbiavimo sutartis švietimo srityje. Iškilmingame Vytauto didžiojo universiteto senato posėdyje Kaune Airijos prezidentui Michaelui Higginsui garbės daktaro regalijos įteiktos už jo indėlį socialinių mokslų ir žmogaus teisių srityje, humanistinių vertybių sklaidą ir savo šalies paveldo išsaugojimą. Prezidento veikla sutampa su Vytauto didžiojo universiteto vizija. Mums svarbiausias jo ekscelencijos kaip akademiko ir žmogaus suprantančios švietimo sistemą bei jos aktualijos vaidmuo. Prezidento pasisakymai apie šios sistemos reikšmę, būdant universalius, kritiškai mąstančius žmonės, gebančius prisitaikyti prie nuolat kintančios realybės, itin artimi Vytauto didžiojo universiteto švietimo vizijai. Iškilmingame VDU senato posėdyje dalyvavo ir prezidentas Valdas Adamkus, kuris yra ir VDU atkūrimo tarybos garbės narys bei VDU garbės daktaras. Airijos prezidentas po VDU garbės daktaro titulo suteikimo vėliau dalyvavo Kauno rotušėje pasirašant tris sutartis. Tarp Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ir Airijos nacionalinio universiteto Galway, Kauno pedagogų kvalifikacijos centro ir Korko švietimo paramos centro
bei tarp Korko lituanistinės mokyklos Banga, Kauno Veršvų gimnazijos ir Kauno pedagogų kvalifikacijos centro. Prezidentas Higginsas yra aktyvus žmogaus teisių gynimo advokatas. Tarptautinis taikos biuras Helsinkyje 1992 metais jam skyrė Sean McBride taikos premiją. Skęstančiųjų gelbėjimas – pačių skęstančiųjų reikalas. Matyt taip, nusprendė Ramūnas Karbauskis ir Saulius Skvernelis, nutarė pateikti reformas reformai. Ką apie tai mano kiti Seimo nariai? Seimo valdančiųjų lyderiai koreguoja siūlomus gyventojų pajamų mokesčio ir sodros įmokų tarifus bei neapmokestinamųjų pajamų dydžio keitimo planus. Tapo aišku, kad nesiūlant kompromisų, Seimas siūlomas mokesčių bei pensijų reformas gali blokuoti. Vakar grasinęs palikti premjero postą, jei reformoms nebus pritarta, šiandien Saulius Skvernelis kiek ramesnis. Tačiau siūlymus kelti reformos tvirtinimą į rudens sesiją iškart atmeta. Tai siūlymai yra registruoti, pateikti. Dabar tiesiog plenariniam posėdžiui bus apsispręsta. Už tą balsuoti, ką atmesti, ką palaikyti. Ar tai bus šiek tiek kompromiso link jų tuomet? Tai kompromisas yra su Ramūnu ir suderintas, užregistruotas tas kompromisas, kalbant apie 2% sodros tarifo mažinimą. Tai ko tėlius, jog 1% sodros tarifas mažinamas ir 1% gyventų pajamų mokesčio tarifas mažinamas. Jeigu mes norim, kad nuo sausio pirmos dienos jisai įsigaliotų ir kad beveik milijonas mūsų dirbančiųjų pajustų beveik milijardo pokytį savo kišenėse, tai reikia priimti dabar šitoj sesijoje, nes jeigu bus priimta rudens sesijo, tai jis galės įsigalioti, kalbant, mokestinius ypatingai pakeitimus nuo 20 metų, tai reiškia, kad metai laiko būtų prarasti. Siūloma mažinti darbo apmokestinimą ir nustatyti 20% GPM tarifą, o socialinio draudimo įmokos tarifą didinti iki 19,5% vietoje 18,5%. Dėl to esą kaupsis didesnis rezervas sodroje, kurį bus galima panaudoti ateities pensijoms. Opozicijai tokie siūlymai atrodo nieko iš esmės nekeičiantys. Pasak jų, tai tik bandymai išvengti suirutės tarp valdančiųjų. Nu, matot, vien jokingai skambo šiek tiek, netgi pati formuluoti, registravo naują reformos variantą. Reforma, bent jau ta pradiniam variantė, savo buvo 40 įstatymų projektų. Tai 1% punkto pakeitimas į vieną ar kitą pusę tikrai nėra esminė reforma. Pagrindiniai klausimai ir reformos, tiesą sakant, jau yra atmesti komitetuose. Ir tai padarė ne opozicija, tai padarė patys valdantieji. Gal čia tokiu būdu bandoma apraminti kažkokias aistras frakciją, bet vis dėlto aš neįsivaizduoju, kaip tai galima būtų dabar padaryti. Aš manau, kad tikrai grėsia gal netgi ir valstiečių frakcijos skilimas, jeigu bus mėginama eiti toliau su ta reforma. Šiandien beje per Seniūnų sueigą buvo nuskambėjusi mintis iš valstiečių vadovybės, iš Rimos Baškienės konkrečiai, kad galbūt reforma būtų mėginama nukelti į rudenį, grįžti prie jos vėliau ir ieškoti didesnio platesnio sutarimo Seime. Aš manau, kad tai būtų šiuo etapu, tai būtų pats teisingiausias sprendimas. Tačiau Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas valstietis Stasys Jakeliūnas šįryt registravo siūlymą atsisakyti taikyti sodros įmokų lubas ir progresinius mokesčių tarifus. Mes svarstėm, kad jeigu būtų svarstoma sodros lubų klausimas, jų įvedimas, tai tuomet gyventojų pajamų mokesčio tarifas turėtų būti didesnis tas progresyvumas, negu pradžioje vyriausybės pasiūlytas 25%. Kol nebuvo tų kažkokių tai variantų aiškių, tai buvo pasiūlyta atsisakyti sodros lubų ir mūsų komitete ir kitame socialinių reikalų komitete. Dabar šitas siūlymas registruotas, mes jį rytoj svarstysim ir kokie bus balsavimo rezultatai, aš asmeniškai nežinau. Pasak Jakeliūno, su vyriausybė nesutariama ir dėl neapmokestinamojo pajamų dydžio pakeitimo, nes dėl to trečiaisiais reformos metais valstybės biudžeto netekimai gali viršyti 700 milijonų eurų. Nepaisant to, vyriausybė tikisi, kad Seimas dėl siūlomos mokesčių pertvarkos apsispręs dar iki šio mėnesio pabaigos ir pakeitimai įsigalios nuo 2019 pradžios. Parlamentas pritarė didžiajai daliai vyriausybės pensijų kaupimo reformos pasiūlymų, tačiau sprendimus dėl pensijų reformos siūlo atidėti rudeniui. To paties prašo ir profesinės sąjungos. O ką galvoja patys pensininkai? Protu nesuvokiamas skubėjimas trūks plyš prastumti Seime vyriausybės numatytą pensijų pertvarką daugam kelia nuostabą. Mes iš tikrųjų kaip profsąjungos konfederacija, mes nesam prieš mokesčių reformą. Mes protestavom ir norėjom išreikšti savo nuomonę būtent prieš skubotumą. Mūsų požiūriu toks svarbus dokumentas kaip mokesčių reforma ir pensijų reforma, reikia nepamiršti, tikrai negali būti priimtas per mėnesį arba per du. Vyriausybės pensijų kaupimo pertvarkos
pakopos planas numato, kad kitą metą sodros pervedimai į antros pakopos fondus bus nutraukti. Tačiau po 1% punktą sumažinus sodros įmoką ir gyventojų pajamų mokesčio tarifą, gyventojams bus sudaryta galimybė šias lėšas skirti privačiam pensijų kaupimui. Yra labai didelis neaiškumas ir neapibrieštumas. Vėlgi ir grįžtam prie to, kad nei su pačiais pensininkais, nei su darbuotojais nebuvo niekas diskutuota. Ir mes visada aiškiai pasisakėm ir nusikliai laikome savo nuomonės, kad dabar, kalbant apie pensijų reformą, susidaro toks įspūdis, kad visa vyriausybė dirba būtent privatiems pensijų fondams. Kad sukoncentruotos labai didelės pajėgos, kad pensijų fondų verslas nežlugtų ir toliau gyvuotų. Ir dar viskas yra sudarytos visos sąlygos, kad dar ir klientų daugiau didėtų. O ką tuo metu galvoja patys pensininkai? Blogai, kad žmonės skundžiasi, kad nieko neusidirbs, mes dar biškiai tai gaunam, nors nedaug, kitai 250 niekas pensija, bet dar šiaip tai va, poliklinika kiek atima. Nežinau, nesiklausiau per daug, bet aš nelabai tikiuosi, nežinokit, tos reformos, kiekvienais ateina nauja valdžia, vėl reforma, ateina nauja valdžia, vėl reforma, aš tai nežinau, man tai, kaip sakyti, jau nusibodo. Kada jie sakė 20 eurų padidins, o paskui pasirodo, jis išnekėjo 7%. Tai kas daug tos pensijos gauna, tas ir daugiau gauna priedo, o kas mažai gaudavo, tas mažiau ir to priedo gauna. Pensijas visą laiką patrupučiuką didinus, bet ar to vat, užtenka gyvenimo, tai kitas klausimas. Neužtenka? Nu, tenka save ribot. Kainos kyla? Kainos kyla ir jau kada amžius... Vis dėlto tai susikaupė visokių lygų. Mano pensija labai gera, 200 eurų, taip kad. Jūs džiaugiatės, jums užtenka? Žinoma. Bet vat klausimas kitų žmonių, sakė, per mažai neužtenka. Aš galiu už jos pasakyti, gal geria daug. Seimo biudžeto ir finansų komitetas šiandien pritarė didžiai dalį vyriausybės pensijų kaupimo reformos pasiūlymo. Tačiau sprendimus siūlo atidėti rudeniui, kad skuba nesukeltų dar didesnės suirutės. Pagazdinęs naujų automobilių niekaip neišgalinčius įsigyti gyventojus, kad drastiškai apmokestins aplinką teršiančius senus automobilius, premjeras apsigalvojo ir dabar jau linkęs gražiuoju raginti gyventojus nebepirkti senų automobilių. Tarsi kuro akcizai Lietuvoje dar būtų maži, o lietuviai gyventų kaip Norvegijoje. Premjerui paskelbus, jog bus įvestas automobilių taršos mokestis, visuomenėje kilo nemenkas pasipiktinimas, kad esą žmonės, vairuojantis ne pirmos jaunystės automobilius, bus diskriminuojami. O štai taršiausio automobilį planetoje vairuojantis valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis tokio mokesčio išvengtų. Tad premjeras iškart puolė raminti, kad sprendimai vyriausybėje šiuo klausimu dar nėra priimti, o siūlymai dar tik derinami su aplinkos ministerija. Nėra kol kas sprendimų nuo kitų metų jos svarstymas, neįvesti jokio mokesčio, tiesiog nedaryti paskatos, pirkti senus ir labai taršus automobilius. Tai kas ruošis, tai tie galbūt galės pagalvoti, tie veikia tokio galingo ir ypatingai seno automobilio. Apie svarstymus nuo kitų metų apmokestinti taršius automobilius premjeras kalbėjo dar balandį, o vienas svarstamų variantų, anot jo, papildomai juos apmokestinti atliekant techninę apžiūrą. Tokius siūlymus visiška nesąmonė ir žmonių varimų iš šalies vadina ekonomistas Žilvinas Šilėnas. Esą palyginus su gaunamais atlyginimais lietuviai ir taip moka per didelius akcizus. Nereikalingas ir neteisingas. Nereikalingas jis yra todėl, kad jau dabar žmonės mokėdami akcizo mokestį sumoka pakankamai daug, ypatingai atsižvelgus į Lietuvos finansinės galimybės. Kuras ir taip Lietuvoje palyginus su atlyginimais yra brangus dėl akcizų taikymo. Dar daugiau, maždaug tik pusė pinigų surinkamų už akcizus nueina keliams. Reiškia, kita pusė yra bendras mokestis, kuris ir veikia kaip taršos mokestis. Dėl to vieno kažkokio kito papildomo mokesčio nereikia. Dabar, kodėl būtų neteisingas, tai natūralu, kad tie žmonės, kurie turi senesnius automobilius, jie mokėtų daugiau, nes paprastai senesni automobiliai yra ar tai labiau taršus, ar mažiau efektyvus. Tai tokiu būdu žmogus, kuris, tarkime, už keletą tūkstančių eurų nusipirko automobilį, kuris per keletą metų jau daugiau negu keletą tūkstančių eurų sumoka vien per akcizą ir PVM, jis dar mokėtų papildomai už tai, kad negali nusipirkti naujo automobilio. Aš bijau, kad valdžia mūsų baigs kaip Marija Antuanetė, kuri vieną kartą pasakė, kad jeigu žmonės neišgali nusipirkti duonos, tegul valgo pyragą. Čia yra lygiai ta pati situacija. Jeigu negalite nusipirkti naujo Teslos elektromobilio, jeigu neišgalite naujo automobilio iš serviso ir perkate dėje padėvėtą, jūs apmokestins.
Aplinkosaugininkai taip pat kraipo galvomis. Nejaugi seno automobilio išmetimas bus labiau ekologiškas už jo eksploatavimą, kai esame raginami naudoti net daugkartinio naudojimo maišelius. Įvesti visuotinį automobilių mokestį Lietuvą ne vienerius metus ragino Tarptautinis valiutos fondas. Ankstesnės vyriausybės yra kėlusios panašias idėjas, bet rimčiau svarstyti mokesčio nesiryžo. Jau visai netrukus jūsų laukia orų prognozė apie artimiausios paros orus. Tai viskas, ką parengėme šiandien. Gero vakaro su Eini televizija. Kauno rajono gyventojai patenkinti viešosiomis paslaugomis ir jų kokybę. Tokią išvadą pateikė sociologai, atlikę Kauno rajono savivaldybės užsakymų vykdytą sociologinį tyrimą apie rajono gyventojų pasitenkinimo lygį teikiamomis viešosiomis paslaugomis. Pasitenkinimas Kauno rajono savivaldybės teikiamomis paslaugomis yra tikrai aukštas. Jis yra, jeigu vertinimo balas, yra tarp gero ir labai gero. Ir vos kelios rytis, kur gyventojai yra mažiau patenkinti, tos kelios rytis tai yra mano paminėta melioracija, melioracijos renginių priežiūra. Ir antras dalykas yra pasigendama šiek tiek dviračių takų rajone, bet toliau vis ypač yra patenkinti kultūros paslaugomis, gerai vertinamos sveikatos paslaugos, taip pat dauguma socialinių paslaugų. Sakyčiau, apskritai šitas tyrimas rodė, kad Kauno rajono savivaldybė iš tikrųjų moka tvarkytis. Lietuvos kontekste Kauno rajono savivaldybės veikla vertinama kaip viena iš dinamiškiausių ir greičiausiai besivystančių. Galbūt tai viena iš priežasčių, kodėl daugelyje šalies savivaldybių mažėja gyventojų skaičiui. Kauno rajone priešingai jų daugėja. Tad galima daryti išvadą, kad Kauno rajone gyvenimo kokybė ir sąlygos yra vienos geriausių Lietuvoje. Esmė, kad mes turim bendrauti su žmonėmis, matyti visas 25 seniūnijas, tuos 391 kaimą ir labiausiai atliepti svarbiausius jų rūpesčius ir rūpesčius. Todėl mes sakome, jeigu Garliava kaip miestas turi vienas problemas, tai Čekiškiai, Vandžiogaloj, Neveronyse ar Piliuonoje mes matom visiškai kitas. Ir galiausiai tarptų visų identifikuotų požymių mes turim išsigryninę, sudėlioti priemonės, numatyti lėšas, žmogiškuosius išteklius, kad galėtume tai įgyvendinti. Atliekant tyrimą apklausta daugiau kaip 1000 ne jaunesnių kaip 18 metų Kauno rajono gyventojų. Rajono savivaldybės užsakymų tokie tyrimai atliekami kas 2 metus. Birželio 21-osios rytą vietomis vakariniuose rajonuose gali truputį palyti. Žemiausia temperatūra naktį 11-16 laipsnių. Dieną daug kur daugiausia vakarinėje šalies pusėje trumpi lietus, kai kur smarkus su perkūnija. Vėjas pietų pietvakarių, vakare kraštiniuose vakariniuose rajonuose vakarų 8-13 metrų per sekundę. Vietomis gūsiai sieks 15-18 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra dieną 25-30, pajūryje apie 23 laipsnių šilumos.